Sveiki, čia su jumis Robrokas. Ir kągi, jau norėjau su jumis pradėti kažkaip įdomiau kreiptis. Mano žiūrovai jau gal biškį per silpnai skamba. Tai jeigu norite, kad nors kaip jūs vadinčiau įdomiau, tai parašykite komentariuose, kaip norit, kad vadinčiau. Kas dar? Gal jau pradėkime savo kurti playerį. Nu, pradedam. Vardas pavardė yra, reikia įsirinkti pravardę. Perfektas irgi gražus būtum, bet geriau. Incredible bus geresnis. Point guardas, įsirinksim atletišką, kad būtum lengviau žaisti. Reikia įsirinkti savo koledžą. Koledžą, kai nedalyvau, tai bus lietuvis iš savo šalies. Reikia kurti Lietuvą. Va, jau Lietuva yra. Reikia įsirinkti balandį mėnesį. Oi. 30. Šitas numeris netiks. Nu, nežinau, kokį įsirinkus čia. 5 ar 11. Geriau bus 11, nes 11, kaip žinote, yra labai gerų žymių žaidėjų. Tai būsim 11. Reikia dar įsirinkti. Viskas, su dešinė, reikia svorį pasitvarkyti. Gerai, svoris. Nu, ir pradedam savo karjerą. Tan, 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 tan. Gal biškė su paraukštų savo ūgį. Bet geras numeris yra 11, lietuvis. Žiūrėsim, kaip aš žaisiu. Gerai, startinis penketas, viskas ok, pradedam žaidimą. Man reikės dengti. Kažkokį Viliamsiuką, kažkokį žaidėją. Mūsų kamuolys. Duoda man kamuolį, gerai. Pasivarinėsim biškį. Aš turiu kamuolį tai ginti. Jau išmokau kaip senelę statyti, visai nieko. Ah, neįmečiau taškų. Gerai, reikia biškį monitorių pasitaisyti, nes biškį blogai yra nepatogiai ginti. Na kaip žiūrėti, reikia pasidaryti man kamerą 2K. Paieškom, o, radau. Yes. Grįžtam atgal į žaidimą. Gerai, va dabar puikiai yra, puikiai. O, paliečiau kamuolį ir... Ne! Gera gynyba. Man kamulio niekas nepasuoja, nes atsilieku. O, taškai du. Gerai. O taip, gerai, varomis. Šį kartą bus gera gynyba. Kaip matote, vienas paėmų pasitraukė, iš šono varosi, bet aš iš jo atimu kamulį. Išmušu iš rankų. Ir turbūt turėtų būti geri taškai. O, ir yra. Labai puiku. Geras buvo atimimas kamulio ir geras įsiveržimas. Ir į priekį ir du lengvi taškai. Dabar ginamės ir imkši čia. Sutrukdžiau ir dar pasiėmiau vieną kamulį po kašiu. Taigi, dabar priešininkai įsimeta kamulį. Ai, žiūrim, kas čia gausas. Jie pasuojasi tą, kurį aš dengiu. Jam nebus lengvas žaidimas, o išmučiau iš rankų kamulį. Davai, reikia ginti jį. Ginam. Davai, ginam. Pasuojasi, noriu pridengti, bet neišėjo. Ir uždengiau taip gerai, kad... Nu kaip, uždengiau. Palaikiau gynybą, kad jis per vėlai išmetė jam laikas baigęs. Nu ką, išsėmėm mes dabar kamulį. Varomės. Čia, kaip pasakius... Prašau senikės, duodu senikės man, vo, ir paimu, ir kalimas subaudau, vo, taip, vo, štai toks esu, kad net ir komandiškai lošiu, duodu visiems taškus pelnyti. Nu ką, Noelis metai prameta šitus lengvus taškus, varausi toliau kamulį,
Noriu įsivežti po kažiu, bet neišėna, jį apdengia mane labai gerai. Dabar duodu senikę Oladipui, bet Oladipas nepasinaudoja ją ir aš nieko neuždengiu. Noriu persivaržyti į dešinę pusę kamuolį, bet reikia mesti taškus, nes laikas baigės, bet spėjau paimti vis tiek, atkovoju kamuolį, po kažiu pasiemu ofensyvinį kamuolį po kašiu ir toliau vyksta žaidimas. Belieka 10 sekundžių, duoda man kamuolį, aš vėl veržiuosi ir yra taškai. Nu ką, išsiema mūsų komanda kamuolį, aš jį kaip visada su jį valdau, pasuoju su Oladipui, Oladipui senelį pastatau, kad jam būtų lengviau žaisti, bet neišeina. Jam prašau atgalios kamuolį, kad sugražintum, nes matau, kad niekas nesigaus. Porteris laiko kamuolį, jau baigėsi laikas vėl, ar galėsiu vėl įmesti, taipgi įmetu taškus ir viskas gerai baigėsi. Nu kągi, Lenas įsiema kamuolį, gina jį Noelis, aš dengiu savo karterį Williamsą, duoda Miklemorui mesti, bet Miklemoras prameta, atgalios. Reikia atiduoti tą patį, ką jie padarė, taigi mėginu veržtis, bet karteris dengia labai stipriai. Pasuoju kamuoliu, bet mano pasas yra labai apgailėtinas. Į Miklamoras puola. Aš mėginu jį atimti kamuolį, paskui užblokuoti, jeigu jis žada mesti atgalios. Nu, vienu žodžiu, pasilieku ginti Miklamorą, karteris meta, prameta. Aš nieko nepadirbau, bet mūsų apgailėtina tokia gynyba, kad Aleksas Lenas įmetu savo du taškus. Nu kągi, reikia ant revanšo eiti. Vėl valdau kamuolį, pasuoju ir Goldtekningas, vienu žodžiu, nelegalus blokas ir mums duoda taškus. Nu ką, veržuosi vėl, dirbu kontrataką, matau, kad laisvas žaidėjas posteris, duodu dar kartą jam pelnyti taškus su rezultatyviu pasu. Kągi, priešininkai jau starai mėgina atsimušti, aš biškių praleidžiu jį, atėmiau kamuolį. Geroje gynyboje pasuoju Zelleriui, Zelleris vėl pelno dar vienus lengvus taškus. Jau esu pelnęs du rezultatyvius pasus ir atėmęs kamuolį. Taigi, mėginu, kad komanda turėtų pelnyti, kaip pasakius, pelnytų taškų. Taigi, duodu visiems pelnyti taškus. Dar ne viskas, su mano greita kontrataka aš spėjau perduoti kamuolį Zilleriui. Štai, čia jau yra paskutinis mano geriausias žaidimas. Taigi, Beklemoras meta kamuolį ir jis pataiko. Taigi, aš nemesdamas mėginu duoti Zilleriui taškus, bet Zilleris prameta ir nesugebu paimti kamuolį po kašiu. Norėjau padaryti double-double. Mėginu atimti kamuolį, paliečiu jį, karteris praranda, bet vėl susigražinai pasuoja Beklemoriui. Beklemoras vos neapsiverčia ir mėgina pulti, bet aš vis tiek sugebu jam vėl paliesti kamuolį ir paimti. Darom kontrataką, bet matau šansas dar susiimti vieną rezultatyvų pasą ir tai sugebu padaryti. Štaip ir baigės mano rungtynės. Taigi, surinkau aš 12 taškų, 10 asistų, 4 kamuoliai atkovoti po kašiu, 3 gynybiniai, vienas ofensyvus, man atrodo, dar vienas ar du stylai, vienu žodžiu, pavogti kamuoliai. Taigi rungtynės baigėsi šitaip, nieko daug svarbus nebeliko ką parodyti. Priešininkai mėgina dar įmesti porą lengvų taškų, jeigu įmanoma, meta iš 3 yra, man atima biškį taškų, taigi turiu B pliuse. Mėginu veržtis, pelnyti gal dar ir du taškus ir prametu paskutinius taškus, paskutinį metimą, bet tai nėra labai prastai, nes laimime rungtynes 71-82. Elitas laimi. Kaip matote, Oladipas turbūt čia mane sveikina arba gerbia, bet nežinau. Tikiuosi būti geriausias žaidėjas tos komandos. Taigi, mane taip ir buvo, taip mane ir išrinko. Už mano gerus judesius, už mano gerą žaidimą. Turbūt jiems patiko maloniai žaisti su manimi. Taigi, mano rezultatas pakankamai yra geras. Tikiuosi pakliūti ir labai gerą komandą, jeigu pasiseks. Kaip matote, gražus pasai, gražus metimai.
Nors esu ir atletiškas žaidėjas, bet mėginu po kašiu irgi būti. Gal turėsiu biškį stiliaus kaip ir Iversono. Būtų labai gerai. Taigi, dabar laukia mane apklausa, bet video pasidarė per biškį ilgas. Taigi, šiame video bus viskas. Sekančiame video jau sužinosite, kas mane išrinko. Ir čia su jumis buvo Robrokas ir iki sekančio video. Čiau.